Ateis rudenylis ir tos pilkos dienos, o vebe statyba dar bus toliau tęs. Esam prie naujo objektėlį, draugą. Ui, koks tas namukas mūsų laukia. Turime va tokį. Va gražuolį. Aprodau iš kartą. Scenarijus čia ir aiškus. Reikės padaryti naują ventiliuojamą fasadą. Und den Code sein. Tai fakts, kad reikės nusiardyti visus pakalimus. Nusiardyti lietaus sistemas. Ir užkalti lenteles. O, jau krauna talažiukus. Šiandien draugus turėsim brolis Timber medieną. Tai bus va tokis termomedienas lentelis supakautas vienum kitu, su perskirimas tvarkinga. Dar šitaip nesu matęs, matos, kad brolis Timber tingas dėl klientų ir medien supakauti tvarkingai. Von, žodžiu. Nu, brisiau, su tavim susidraugausiam, da mes dar susidraugausiam, nepyk. Įsikraunam talažus įrungis, važiaunam davę inriuozą atsivežti visko. Tai šiandien tokį pasiruošėjimą dainą lauk. Dar biškis talažiukų įveitelį. Tolies neužilguodžiau įparsivežti jau ir makaroniukų sienom. Triukš. Priveržam. Man tavo atsikabin, jo. Pabėg, dobišk atgal. Dirž. Daug. O, gerai. Laikau į tempį, dabar jau gali reišti. Bišk, priveržda. Nepamesėm, vis tik netoliai te važiuosėm čia. 5 km. Vyksta ardymą darbą jau pabėžkį. Modė sako, apgera ardyti, sako vis tiek, kai naują daryti stogs. Nereik plėšyti teik daug visokių vinių. Į tieptuliau. O, jotukai. Pukst. Daikas įda. Opa, per rankas. Opa. Įrankiai. Išdėlioti. Parsivežiau metalinių kampų 150 un 100 x92 mm storiaus. Pasimėl biškį ir čia nenukersti. Pasimėl biškį mažesnių kampų, nes čia apie 10 cm tiesi šeltins tas fasadas, tai manau, kaip sakai, kur gal reiks biškį ilgesnių, kai kur reiks trumpesnių, gal į dar trumpesnių užteks pasiimti kokių 80 ar 90, gal nežinau, reiks žiūrėti. Paėmiau klimas varžtų kampukam pritvirtinti, nežinau, eksperimentau, sužiūrės, kas geriau laiko. Čia yra veini tokiai įsukams, jeigu tai nelaikys, reiks kažkon iškuoti kitkon. Nu, neatsimink, kad bes naudojais cvambalą. Kurį cvambalėlis, nusipirkau cvambal, pupt, bandysim pasižiūrėti, kiek tas eini ir iškumpusi, nes dainu iš viso lazer nepasistatys normalia, tai bandysim nu centrą nusileisti, žiūrėti, kas ten gausias. Nežinau, va matos per kamerą, bet va kiek ir iškumpusi visas eini ir tep, ir dar įvirštin nuvirst vis. Nu, įdomia čia bus. Jūt cvambals dar nesuprasti išsisoks, bet čia te papylygia viršau. Viršau ten tik tas yra daubė kokie 5-6 cm jaučių. Na ir aišku, čia kap kampo atsikels jau, čia bus vidurys irgi daugiau šiltinsės, automačka bus jaučių tai kažkur, nu, nes labai daug ir šona visi išverti. Pirmieji požymė visai neblogi, nes galvojau, kap čia laikysės tai dubelė. Tam šlaki tokiam įgrėžtis, tai blokelė labai įdomi šlaks, o nes vis lai būn problemų dažniausia sunkia nori laikytis dubeliuką, bet čia
pasidarėm va pirmą kampoką ir po kol kas laiką mirtinai. Tai jau čia prisišausiam dar vieną. Tai nu galą nuseins atsibrėžiau 40 cm lėniai ir pagal lėniai štai jeigu matos sudėsiam kampukus vieno pusė, sudėsiam antro pusė kampukus ir susidėsiam dar vieną lėniai per centrą irgi nuo viršaus. Su gulščiuku nusėjau iki pat centrą, žodžiu, dar vieną lėnį. Tai čia irgi susidėsiam kampukus, pasistatysiam prikraštų puveiną makaroną į gulščiuk, tuo pusė veina ir tada bandysiam užsitėmti šniūrus tėpštą horizontalę, keli šniūrus ir pasimatauti, kas gaunas atstoms iki lungų, kad nebūtum krejui baisę atkuotą. Tai žodžiu, susitumpysim šniriuks, pasimatonam, kada buvo du lunga teiktas longs ir abie dvi posis, kaip sako, krašta lungų, kad būtum kau panašesnė atstoma. Mūsų dubeliuka 10/100. Čia dubelės kaina 18 centų vienas vienetas. Tokie šitas dubeliuka. Nu, jis tiesiog žiauriai gerai seina. Gali atsistuoti net ant to kampok. Nikrus, nedar putris varštuks į kampokštas ir tepti jau prisitvirtinsiam abies pusės. Suspėsim, nebijok, vis prikipsim. Dabar pirm šakalį, kol užsidėsim, iš gal ir užtruksim čia. Na, pirmus tris tikslės, paskui jau pasidalinsim operacijų. O dabar gal padirbti veiks pats veiks. Bet keita lendo, ne? Žiūrėkit, kaip balta. Visur balta. Trumpa kavos per traukelį. Atsigeram kavenzijas, judam toliau. Konius burunduka. Aš pasikorsi viršų, apsirenginėjau langų rėmus. Po truputį. Čia bus kaip ir baigta, apačia irgi kaip padaryt. Čia mūsų buvo subjektėlis, atsimin, pačio pradžio, kaip tai grįžom iš Norvegijos, mūsų ta buvo pirmieji metai jau čia kaip grįžau. Tai rodinė ir panaš laik startavom per šlapdribs, jau visą veiks baigėm. Čia darėm fasadą ton cedralinvės. Stogą mes šį nekeitėm, tik fasadą padirbom ir beiškiu dabaigėm kelis kartus uždėti, nes nebuvo dabaigti meistrų. Tai va, galim pasidžiaugti, stovė jau kiek tų metų čia dabar bus prie. Jau gan senokai padaryti su objektėlis. Laikos viskas gražu. Nu, pabėžkį judam į priekį jau. Išsėjom tas baisės skertis. Jau dedamės kampukus čia. Nusiardėm pakalėjimą. Čia radom sistemą įduojam šiferios dėjėjom, čia paluoti išpjauti, plėvelį užkelti, teisę ant luotą yra. Ir priklėjau tą, va čia, ant to laštakį. Čia panašia kaip mūsų statybininks emigrants, kur YouTube yra Beniušūtis Julius. Tai apdara, čia kažkas panašaus į bandytą daryti į tokį variantą, bet nepilna išpildyti, kaip sakė ir. Nu, bet viskas gera. Liktais nieks niekur nelaš, nieks niekur neprapau, plivelį nesuplyšinė, nesilaik. Čia turėtum būti bežki čiut kitaip padaryta, mano galva. Turėtum būti prie kitoj kapdėžutį užrinkta ir plivelį čia prigegnis lygiai priglosti. To veitoj, tik tas kažkur nu tos veitas, tik tas va neturėtum būti jau paluotis, kaip 20-30 cm.
Ir visi. O čia yra nu antrą lot tep ir padaryti nu antrą to grebėst. Tokį įdomesnį sistemą. Pirms tik matau, ką kas nors Lietuvo tep darytų. Čia mūsų tas iš Donijos parvažiavo. Juliaus prisižiūrėjai. Bet ne iki galo matyt mokinus, ne iki gal žiūrėjai. Tai biški tep. Kaip sak, neišpildi pilną to variantą. Bet idėja visai neblog, sakyčiau, daryta ir. Tai, kaip sako, aš biški tep būčiau dar padarsiu. Bet aš nikome tep nedarau, nes čia daug varga ir daug reikalų. Čia, aišku, bandysiu paprastintom variantui, dėl to gavos jau čia tep, kad nepilna išbaigė, nu, kaip sak, nes nu, atėm laiktų dižučių tokį gaminimą visokį. Nu, o mes jau turėm veiną seiną šitas pilna padaryta. Apilongus esu užsirinkęs jau iki galo. Apačius dar niekur nėra pjaustytas. Paskui pasimsim lazerį, pasistatysim ir aplinko visnam perimetrą apsėsim, susižymėsim, pasitikrinsim, kiek čia viskas ir teisė. Tep atrodo ta ruda družė visai kaip į niek. Šiaip tokį kaip ir gulšiuk, sakyčiau, iš pirm pažiūrėjim, bet pasižiūrėsim mes pats, dar neskubam niek pjaustyti apačių. Tai renkamės visur va karkasioką, apilangus, seinas. Čia išorinį kampą užsirinkau. Susistiprinau, pasidariau vidinį kampą. Iš karto atsitraukiau senų makarontų, kur išardėm. Tokį už tas įsisukau gabaliukas. Nes kadangi čia užsitrauks paskiau plivelį, čia užsidės du makaronus, tai man nebleikt kitam du makaronų, kur prisišauti. Tai aš iš karto jau pasitolinau anon. Ir visą kampą va turiu tepštas iki galo susirinkis. Čia kito pusė turėm jau dar vieną išorinį kampą. Nu čia skaitos vidinis išorinis kart, čia du kampą vienu krūvą. Čia turėm išorinį kampą. Tai prisisukau vieną pagalį čia, kitą pagalį čia, dar vieną čia. Ir kaip sak, nu tuo pukšt. Iš galo atsipjojo, kad setom ten lygia stoikėlis, kad būtum plokštum. Kaip čia parodyti, va. Čia vieną stoik. Čia plokštum su ta visa seina parenta pritvirtint. Įdėjau da toks intarps, kad stovėtų trivalinė, kad nejudėtum nieks niekur. Ir čia prastūrinau ant viršaus su davėjim makaronu, kad turėčiau čia plokštumą vis. Nu čia jau tu intarp neapdėsiu tikra. Nors šiaip čia galvoju dėti toks metalinius kampus apdailinius. Iš karto prieš kalunt lentas, tai galvoju gal dar reks čia veina ir išsistorint, nes kad turėčiau kur dar prikabinti dailylin, bet matys, kokie tai kampa bus. Tiksle, kokį matmens ir tada bus viskas aiškiau. Kampu kada pralindi, reiks nusipjaustyti visur išlindusius tus kampukus, ką būtum čikibriki, nes neaišku, kokių tų kampų čia turi prisirinkti, čia turėjom į 10, į 15, tai vat kitur 15 buvo kapštik, kitur 10 jau gaunas biški per trumps, tai tu dviejų rūšių kampus jam, 15 į 10, kur pralys, ten nupjausim geriau šalin su turbinkį. O pačius kampukus primedins su kamba, su tokias varštukas, ane ir specialias sokti kampams, su tuo kštas pabaiga, kaip sako, įlystam gražiai ton skilutį, kepuryt prisispaustų pri kampoką. Čia ir VP Fix firmas, va, kampams tvirtinti outdoor. Ir anei nebeito šalčiausi, tep netrūkinėti į varštą. Torės vitokių varštų, žinau, bet pas mūsų plungės tonas yra sunkia. Esvi kažkas iki plungis nedavažiau, ar nieks neperka, nu, aš nežinau. Tai moni Klaipėd važiauti dėl keturių varštų dėžučių, vėl neapsimoktai, nusipirkom tūs, tai jau į laik mūsų patikrinti varštą, kaip sak, į savo fasadą, kur susokysiu tokias, viskas su tas varštas ir tvarkoje. Hebra jau ruošas stoikelis čia susidėti, o aš dar vien čia pasidarau kampą tuo pusėje išorin, čia pridūrus susitvarkavę iki galą. Ir, kaip sako, krapštumės atgal bus. Sakau, krapštumės pubėški priekį. Ir bus jau, praktiškai jaučiu, osi trubos karkas, kaip ir surinkti. Nu, ne iki gal dar, aišku. Nes dar reikės čia susiformauti tas, vat, angas visas. Čia iš kart makaronį jau tur pasidarys su nulidukų kabutom, palongi kabdėsės. Viršus yra lygia, nedarau jokių pavirtimą šį išorį, šona turėtų atsistoti irgi lygia. Tik čia baisė, tai lungas skirtingas, tau tas 30 su virš, beveik 305, o tas morudos 27 tik tas.
testau, tai ir aukštis anubėškis skiras, viršus per kokius 5 cm štas, tas ir žemiau, tas ir aukščiau, o apačia kap ir kap atrodo ir vienoda būtų. Tai va, žodžiu, atkosa ir tai vis nudaužyti, beveik apie paruošti, tai reiks tik sugalvoti, ką čia užsitvirtinti, prie kažko, ką būtum lintelis mane įsokti. Ir dar plus noriu, kad čia užsipūstom mums tas apšiltinamas sluoksnis, sakykime, iki tos veitas, pro kurien baisiausia šaltis vis laik, tai pro tus visus makrofleksus toks užsandarytas, nes čia jaustų nieks nėr nieklėjai, tai aš bandysiu te pasidaryti iki longą kraštą, kad čia prisipūstum apšiltinamas sluoksnis, o kažkur lintelį tada atsistos, nu, panašia kaip pleistra, gal biški čia tuo veito, kada lėktų tuo longą rėmą normalią. Sugadinsiam ne estetikas, kaip sako, tų longų visų, ir plus užsisandarins tos visas veitas, tai vis makrofleksą, kurie apie longus užpūsti tikrai bus šilta, pro longus vis nebečiongis, tikrai. Minėjau, kad neparodžiau, kaip lyginam. Tai galus, kaip sakiau, iš pirm pasistatom dvi stoiks į gulščiok, veina čia, kieta ten, pasimatonam, ką patrodys nuo mūsų padarytas stoga, nes pakalimą norka išliktom simetriškai laba, ar šita kakta ir užlinkus, nežinau, biški kreivai, bet žodžiu, žemam tokį auksinį vidurioką, pakalėms būtum vienuots ir kad nebūtų kreiva šona lungų. Bet mum po pirmo, kaip saka, žiūrų pakalimus, nes anus reiks daryti iš medienas ir iš ilgų lintėlių, tai jeigu es pakalėms į morką, atrodys baisę, negu kad čia, jeigu biški skirsės, tai šona palongi, gal išlenkčiučiu tik konus, atkosų šoninis gali padaryti ikonus po biški. Tai tep ir žaidomės, kaip sako. Nu, ir paskiau vien šniurelis. Ir viskas, pagal šniuriok susikabinam. Paskada papildomą prisukam jau, kaip viskas būtų lygų padaryta. Dar pritvirtinam varžtukų daugiau. Čia iš kartų įsidėjom veiną balkiok, nes norėsiu plivelkę iki mano matėną aukščiau užkelti. Tai reik vėl žaisti, kaip sak. Jei kas atsimentin tam vienam objektu, mes pasiruošėm toks veic iš kart, darydami stogą, jau prasileidom plivelį į apač, kad sandare viskas susiklėjotum. O čia jau bus burtai. Nu ką, draugai, darbai baigti, galėjom važiuoti namai, ramiai vakariniauti. Šiam kartu tai, kaip sak, ir iki.